iš tikrųjų viena vertus solidarizuojame su tai, kas vyksta ne Amerikoje ir su žmonėmis, kurie patiria struktūrinį rasizmą. Kita vertus, na, pasišluokim savo daržą ir pasižiūrėkim, kas pas mus pačius vyksta. Mes norėjom parodyti solidarumą visiems tiems, kurie dabar protestuoja Amerikoje. Taip pat irgi parodyti žmonėm, kad rasizmas yra ne tik Amerikoje, bet ir visam pasaulyje. Ir kad mes norim pradėti šitą visą, kad parodyti žmonėms, kad rasizmas ir Lietuvoje yra. Kas mane neramina, tai yra tai, kad Lietuvos konteksto problemos tokio dėmesio dėja nesusilaukia. Tai tas yra labai liūdna ir jo, mane tas neramina, bet aš visada palaikau ir globalinį kontekstą, todėl kad nori, nenori, mes esam susiję ir globalus kontekstas visą laiką mus veikia, bet mes turim nenutolti nuo lietuviškos realybės ir pamatyti, kas irgi vyksta pas mus. Aš manau, kad Lietuva gali pasižymėti kaip viena iš tolerantiškiausių valstybių šio požiūriu ir tai, kad matom tiek daug žmonių, tai tik ir įrodo. Žudyti nėra gerai, neturi smurtas kažkoks tik būti toleruojamas teisingai, bet dėl šito kelti kažkokias riaušės visam pasaulyje, protestuoti yra gerai, bet ką mes matėm Amerikoje, Anglijoje, ką mes matėm, nežinau, Paryžiuje buvo, Londone, ne, tai yra nepateisinama.